Jis nusižemino, ateidamas į mūsų naują gyvenimą per šventosios dvasios atgimdymą, kad galėtume su juo bendrauti. Jis apsigyvena mumise, kad mes turėtume su juo ryšį. Jis gali padėti mums, įgalinti mus, padrasinti, suteikti energijos, įkvėpti, paraginti mus imtis to, ko jis nori, kad imtumės. Šiandien teologijos mokslų daktaras Čarlzas Stenlis papasakos apie įkvėpintį Dievo artumą. Kada paskutinį kartą jautėte ypatingą Dievo artumą? Arba paklausiu kitaip. Kada paskutinį kartą savo gyvenime jautėte tokį jo buvimą, kad net to negalite apibūdinti? Tiesiog trūksta žodžių. Gal tai buvo, kai meldėtės? O gal per šlovinimo susirinkimą? Gal šis ypatingas jausmas aplankė tuo met, kai kam nors liudijote? O gal už ką nors meldėtės ir jautėte tikrą naštą dėl to žmogaus? Gal jūs pats išgyvenote labai sunkią situaciją ir jautėtės visiškai priklausomas nuo Dievo? Ir tada jis atsiskleidė jums labai ypatingai. Tarsi pats ėmė ir pasirodė minutėliai pertraukdamas jūsų gyvenimo įvykius. Kas tai yra? Kas tie ypatingi Dievo apsireiškimai, pasirodymai, atsiverimai jūsų gyvenime? Kai apie tai pasakojate, kas nors galbūt sako, na, aš nežinau, ar Dievas man taip kada nors padarys. Bet gal svarbiausia, ar jūs pats esate tam tinkamos dvasinės būklės? Ar esate pasidavęs Dievui tiek, kad jis prabiltų jums labai neįprastai ir galingai, padrasindamas ir suteikdamas energijos? Kitaip tariant, jūsų gyvenime įvyksta kažkas, ko anksčiau nesate patyrę. Pavyzdžiui, galvoju apie situaciją, kai Jėzus davė didįjį pavedimą. Jis užrašytas Evangelijos pagal Matą 28 skyriuje. Paskutinės ten esančias eilutes daugelis žinome mintinai. Jas vadiname didžiuoju įsakymu. Paklausykite, ką jis pasakė. Atkreipkite dėmesį, jei Jėzus būtų praleidęs kurią nors pakopą, tai nemanau, kad mokiniai šį įsakymą būtų vykdę. 11 mokinių nuvyko į Galilėją, ant kalno, kurį jiems buvo nurodęs Jėzus. Jį pamatę, jie pagarbino jį, tačiau kai kurie abejojo. Tuomet priėjęs Jėzus jiems pasakė, man duota visa valdžia danguje ir žemėje. Todėl eikite ir padarykite mano mokiniais visų tautų žmones. Prisiminkime, kad tuomet nebuvo lėktuvų, traukinių, greitų laivų, automobilių, dviračių. Nebuvo nieko išskyrus arklius, kupranugarius ir panašiai. Eikite į visą pasaulį ir skelbkite Evangeliją, krikštydami juos Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios vardu, mokydami juos laikytis visko, ką tik esu jums įsakęs. Taškas. Tada jis užbaigė savo pavedimą sakydamas, ir štai aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos. Būtent pažadas ir suvokimas, kad jis yra šalia, per 2000 metų saujelę jo mokinių pavertė šimtais, tūkstančiais ir milijonais sekėjų. Kuo ypatinga frazė, būsiu su jumis iki pasaulio pabaigos? Dievui labai svarbu, kad mes pripažintume jo buvimą šalia. Kad suvoktume, ką jis ketina daryti. Kaip aprašytumėte jo artumą? Dažnai žmonės sako, na, aš tikiu, kad Dievas yra visur, visose dalykuose. Žvelgdami į kūriniją, jie sako, Dievas yra medžiuose, žvaigždėse, paplūdimyje, kalnuose. Dievas yra visur. Tokius žmonės vadiname panteistais. Jie tiki, kad viskas yra Dievas. Šis medis yra Dievas. Kartais žmonės sako, nors ne per dažniausiai, kad vandenynas yra Dievas. Tačiau to jis tikrai nesakė. Nepamirškime, kad nors Dievas yra visur esantis, o tai reiškia, jog jis yra visur, bet ne visur yra Dievo artumas. Dievas yra visur, bet ne visur vienodai apsireiškia. Pavyzdžiui, jūsų gyvenime jis apsireiškia labai konkrečiai, asmeniškai, per atpirkimą.
O kalnai yra jo kūrinys. Jis nėra kalnas. Kalnai ar jūros yra Dievo kūriniai. Žvelgdami į juos, matome jo galę. Tai nuostabios Dievo meilės žmonėms rezultatas. Jis sukūrė tokį grožį mums, kad jame gyventume. Medyje Dievas nesiskleidžia taip, kaip jis apsireiškia jūsų gyvenime. Žmonės, kurie jo asmeniškai nepažįsta, užkėlė jį kažkur aukštai ir toli. Jie tiksliai nežino, kas jis yra, bet sako, na, aš tikiu Dievą. Jie nesupranta, jog Dievas niekada nenorėjo, kad į jį žiūrėtų, jį jaustų ir apie jį mokytų, kaip apie esantį kažkur ten, toli. Jis nori, kad jį pažintume. Jis trokšta asmeninio intimaus ryšio su mumis. Būtent to jis nuolat siekia jūsų ir mano gyvenime. Ir dėl to jis taip veikia. Taigi, kaip manote, kur yra Dievas? Pasakysite, na, manau, kad jis yra visur. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jis yra ten, ir ten, ir dar ten. O kaip dėl čia? Nėra vietos, kur nebūtų Dievo. Atsiverskime Patarlių knygos 15 skyrių. Kai sakome, kad Dievas yra visur, noriu, kad pastebėtumėte, kas apie tai parašyta šventajame rašte. Perskaitykime Patarlių knygos 15 skyriaus 29 eilutę. Joje parašyta, Viešpats toli nuo nedorėlių, o teisiųjų maldas išklauso. Jis yra toli nuo nedorėlių. Pasakysite minutėlę, juk Biblijoje parašyta, kad Dievas yra visur. Jis yra visur, bet ne visur vienodai veikia. Tikinčio savo vaiko gyvenime jis veikia vienaip. Bet gyvenime tų, kurie jam nepaklūsta, kurie jo nesuvokia ir ištvirkauja, jis veikia kitaip. Leiskite man kai ką paaiškinti. Sunku paaiškinti Dievo artumą, kai mąstome terminais, jo apsireiškimas, asmeninis atsiskleidimas mums. Tai labai sunku paaiškinti, nes Dievas, galima sakyti, kartais tiesiog atsiskleidžia. Kitaip tariant, staiga suvokiu jo artumą. Suvokiu, kad mano gyvenime jis daro kažką ypatingo, galingo. Taigi noriu pateikti apibrėžimą. Jis nėra tikslus, nes nemanau, kad kas nors galėtų tiksliai apibrėžti Dievo artumą. Dievo artumas – tai jo dvasios atsiskleidimas mūsų dvasiai tam tikru konkrečiu tikslu. Kokiu tikslu? Kad įgalintų mus arba suteiktų energijos, informuotų, o gal net įspėtų. Noriu, kad pastebėtumėte, jog yra tiesioginis ryšys tarp Dievo dvasios ir to, kaip jis pasirodo. Taigi, kaip jis tai padaro? Jūsų ir mano gyvenime Dievas veikia per šventąją dvasę. Jie atėjo, kad apsigyventų jumyse dėl labai konkrečios priežasties. Ji yra mūsų mokytoja, ji suteikia mums jėgų, ji padeda suprasti Dievo žodį. Šventajame rašte skaitome, kad visa tai, ką šventoji dvasia mums daro, patys sau nesugebėtume padaryti. Kokiu tikslu Dievas ją atsiuntė? Kad ji gyventų mumise ir per mus Kristaus gyvenimą. Nes didžiausias jo tikslas – padaryti mus panašius į save. Ar pamenate, kas apie kūrinyje parašyta pradžios knygoje? Tuomet Dievas tarė, padarykime žmogų pagal mūsų paveikslą. Kodėl Dievas sukūrė mus pagal savo atvaizdą? Kad galėtų bendrauti su mumis, kad galėtume jį suprasti, pažinti, patirti jo meilę. Dievas norėjo preikšti save žmonėms. Dievas pasirinko sukurti mus pagal savo atvaizdą. Kad tai padarytų, jam reikėjo mus pakeisti. Išgelbėtas žmogus nėra tas, kuris nusprendė daryti gerą. Išgelbėtas yra tas žmogus, kuris priėmė Jėzų Kristų kaip savo asmeninį gelbėtoją. Tuomet Dievo dvasia suteikia naują dvasę, kad jūs ir aš galėtume bendrauti su Dievu.
Priežastis, kodėl pražuvęs žmogus neturi jokio asmeninio ryšio su Dievu, yra ta, kad jis ir negali jo turėti. Savo fiziniu kūnu palaikome ryšį su aplinka, o savo dvasia palaikome ryšį su Dievu. Ir kol jumise nebus šventosios dvasios, tol negalėsite turėti ryšio su Dievu, nes jo santykis su mūsų dvasia eina per jo dvasę. Jis duoda mums kryptį, jis veikia taip, kad suvoktume jo artumą. Jis nori, kad žinotume apie jo artumą. Atminkite, jog tai Dievo dvasia kalba mūsų dvasiai ir nukreipia mus, padrasina, perspėja, užtikrina, suteikia energijos, motyvuoja ir sujudina. Neužsidarykime nuo jo. Verčiau gyvenkime taip, kad Dievas galėtų jums kalbėti. Negalite pirmadienį gyventi nuodėmėje, o sekmadienį stengtis būti šventas. Jis taip nedaro. Jis ieško žmonių, pasirengusių būti klusniais jam, pasitikėti juo, tikėti juo, būti atvirais, žinoti apie jį. Ieško žmonių suvokiančių, jog Dievas visuomet kažką daro jų gyvenime. Dabar leiskite man paklausti, ar galite prisiminti tokį savo gyvenimo laikotarpį, į kurį pasižiūrėjęs pasakytumėte, žinote, tą dieną, tą minutę, labai aiškiai suvokiau, jog Dievas yra mano gyvenime. Na ir ką tuomet darėte? Ar pasakėte, nežinau, ką tai reiškia? O gal pasakėte, Dieve, kalbėk mano širdžiai. Dieve, ką tu nori man pasakyti? Kai Dievas kalba jūsų širdžiai, tai yra jūsų dvasiai. Kai jis ką nors jums apreiškia ar apsireiškia pats, tiesiog pasirodo jūsų gyvenime, tai jis ko nors siekia. Jis ieško žmonių, kurie būtų pasirengę jo klausytis, būtų pakankamai nusiraminę, pakankamai paklusnus, kad galėtų girdėti. Dievas jums nesakys, štai ką noriu, kad darytumei, jei žinos, kad jūs to nepadarysite ar kad maištaujate. Jis nori, kad būtumėte tokioje būsenoje, kurioje galite jo klausytis ir pasakyti, taip viešpatie. Ko tu benorėtum mano gyvenimui, to noriu ir aš. Ką tai reiškia? Tai reiškia, jog tam, kad galėtume jį girdėti, turime įeiti į tam tikrą būseną. Pagalvokite apie tai. Pasižiūrėkime vieną pavyzdį užrašytą Naujajame Testamente. Petras ir kiti mokiniai buvo išplaukę valtimi, kur juos mėtė ir supo audros bangos. Staiga pasirodo vandeniu einantis Jėzus. Kas tuomet įvyksta? Petras jį pamato ir, kai atpažįsta, sako, Jėzau, jei tai tu, tai pašauk mane ir aš ateisiu. Būtent dėl Jėzaus artumo jis turėjo pakankamai tikėjimo eiti vandeniu. Ir Petras ėjo. Pagalvokime apie apaštalą Paulių. Kaip jis? Jei Paulius nebūtų suvokęs Dievo artumo, argi jis būtų iškentęs 3 kartus po 39 kirčius? Ar būtų iškentęs laivo sudužimą, užmėtymą akmenimis, palikimą mirti, daugybę įkalinimų? Argi tuomet jis būtų stovėjęs prieš Festą, Feliksą ir Agripą? Kasgi įvyko? Kiekvieną kartą jis tvirtas, nepajudinamas, drąsus. Kodėl? Nes jis žinojo, kad gyvasis Dievas yra arti. Kai pagalvojate apie visą tai, ką jis perėjo, pavyzdžiui, 3 dienas jūroje, jo gyvybei esant pavojuje, ar manote, kad galėtumėte kada įtikinti apaštalą Paulių, jog Dievas nebuvo arti? Niekada. Jis suvokė jo artumą. Atkreipkite dėmesį, kas atsitiko Petrui. Jėzui esant šalia, jis galėjo net vandeniu vaikščioti. Bet kai Jėzaus nebuvo šalia, Petras išsigynė, kad Jėzų pažįsta. Mes skiriamės tik tuo, kad savo viduje turime Dievą. Gal jūs jausitės vienišas, bet nuo to momento, kai priėmėte jį kaip savo gelbėtoją, jau niekada, niekada, niekada nebebūsite vienas. Kodėl jis mus taip stipriai myli? Tai paslaptis. Mes tik žinome, kad jis myli. Ir žinome, kad jis kažkaip pasirinko veikti kiekvieno mūsų gyvenime, tokiu būdu, kuris viršyje mūsų suvokimą. Šį vakarą prieš eidami miegoti, kai ką padarykite.
Tarkime, kad jūs gyvenate vienas. Pirmiau paaiškinsiu tiems, kurie gyvenate vieni. Jūs gyvenate vienas ir iš tiesų norite, kad Dievas jums pasirodytų. Melskitės. Viešpatie, aš prieinamas tau, kad tu pasirodytumei man. Aš pasirengęs, kad tu apsireikštumei man taip, kaip anksčiau niekada nepatyriau. Viešpatie, pirmiausia, noriu tavęs paprašyti parodyti man į nuodėmę, kuri yra mano gyvenime ir nedera su tavo planais man. Antra, parodyk man tai, ko aš laikausi įsikibęs ir ką man reikia palikti. Viešpatie, noriu, kad man primintumei tai, kas yra kliuvinys tarp tavo tobulo valdymo mano gyvenime ir to, ką tu nori atlikti. Viešpatie, aš pasirengęs, kad tu man kalbėtumei. Aš prieinamas tau, kad tu apsireikštumei man, bet kaip, kai pasirinksi. Jūs galite būti šokiruotas to, ką Dievas nori padaryti. Jo artumas nėra slėpinys. Jis yra realus. Ar tai beveik neapibrėžiama? Taip. Nes čia turime reikalų su Dievo dvasia. Ar tai paslaptis? Ne. Nes jis gyvena mūsų širdyje. Ir jei jūs jau seniai esate krikščionis, labai tikėtina, kad meldėtės ir prašėte Dievo suteikti jums aiškių gairių dėl kai kurių dalykų. Ir žinote, kad kai kada jis jums suteikė konkretų vadovavimą. Jūs žinojote, kad tai buvo teisinga daryti, ir dėkojote jam už tai. Bet jis nori ne tik, kad mes gautume atsakymus. Jis nori, kad mes būtume patenkinti, būdami jo artume, o atsakymai ateis vėliau. Taigi pagalvokime, kaip jis padaro, kad žinotume apie jo artumą, apie šį jo artumą, kuris mums suteikia jėgų. Kai aš galvoju apie jo artumą, pirmiausia, suvokiu jo esybę. Jis yra aukščiausiasis visatos, šio pasaulio Dievas. Tai tas, kuris visą tai sukūrė. Tai mano gelbėtojas, mano viešpats ir mano šeimininkas, kuris myli visą mane. Argi gali būti kas nors geriau? Ir jis jus myli tiek daug, kad net apreiškia savo artumą. Suvokimas apie jo artumą duoda mums jėgų tam darbui, kuriam jis mus pašaukė. Ką Dievas daro kiekvienu minėtu atveju, o jų šventajame rašte yra daug. Jis veikia žmonėse. Ir to rezultatas būna tas, kad jie motivuojami gyventi dievotai. Jie motivuojami daryti tai, ką Dievas nori, kad jie atliktų. Jūs pasakysite, bet aš turiu darbą. Pavyzdžiui, esate sekretorė arba elektronikos specialistas, arba gal esate santechnikas ar gydytojas, nesvarbu, kas bebūtumėte. Dievas nori jums apsireikšti ten, kur esate, ką bedirbtumėte. Nemanykite, kad turite būti kažkur kitur, kur yra kiti žmonės. Jūs Dievo akise brangus. Aš jums sakau, maldauju jūsų. Tiesiog paveskite savo gyvenimą jam ir stebėkite, ką jis padarys. Jis apsireikš jums, ne taip, kaip apsireiškia kažkam kitam, bet tokiu būdu, kuris tobulai tinka jums. Pagalvokite apie tai. Jūsų santykiai su juo sukurti pagal specialų užsakymą. Kitaip tariant, Dievas juos jums sukūrė jūsų aplinkybėse pagal tai, kas ir kur jūs šiuo gyvenimo momentu esate. Ar būtumėte studentas, ar 90-metis, Dievas yra jums kažką paruošęs. Esmė tik ta, ar klausotės. Ar jums rūpi? Kitai žodžiais tariant, ar jums svarbu turėti tokius santykius su juo? O kai tai patirsite, kai suvoksite, kad Dievas jūs pakankamai myli, kad jums pasirodė, visa kita nebebus svarbu. Leiskite jūsų paklausti. Ar tikite Biblijos žodžiais, neapvilsiu tavęs ir nepaliksiu? Jeigu tuo tikėtumėte, ar kada turėtumėte pagrįstą priežastį pasitraukti iš kovos, kurioje Dievas yra jūsų pusėje? Pamenate, ką jis sakė Jozujai? Taigi nesibaimink ir nenuogąstauk, nes Viešpats tavo Dievas yra su kuo? Su tavimi, kad ir kur eitumei. Jo artumo suvokimas primena mums, koks jis yra, ką jis yra atlikęs praeityje,
ir kaip jis veikia tų žmonių gyvenime. Galvoju apie sunkius periodus savo gyvenime, apie situacijas, į kurias niekada nenorėčiau patekti, tačiau kiekvienoje jų jis buvo nuolat šalia. Buvau didelėse kovose bažnyčiose ir viską stebėjau. Aš sėdėjau ir stebėjau, kas balsavo už mane ir kas prieš mane. Tai tikrai įdomu. Ir tai suteikia nuostabiausią tobulos taikos, užtikrintumo ir pasitikėjimo jausmą. Kodėl? Nes žinojau, kad sėdėjau jo artume. Stebėjau jį veikiant žmonių gyvenime, kol galiausiai jis viską išspręsdavo. Matote, tikintysis neturi jokios priežasties bijoti. Jei būtumėte karo generolas ir savo žinioje turėtumėte 1000 tankų, 100 000 vyrų, visą eskadroną reaktyvinių naikintuvų, ir jums reikėtų susikauti prieš 100 karių, ar bijotumėte? Ne, jums tokia mintis net nekiltų. Taigi noriu jums kai ką parodyti. Matote, esmė ta, kaip mes žiūrime į dalykus, ką matome ir ko nematome. Atsiverskite 2 Karalių 6:6, nuo 11 eilutės. Paaiškinsiu, kas čia vyksta. Aramo karalius kariauja prieš Izraelį. Bet jis negali suprasti, iš kur Izraelio tauta ir Izraelio karalius viską sužino. Todėl Aramo karalius, apimtas didelio nerimo, sušaukė savo pareigūnus ir tarė jiems: sakykite man, kas iš mūsų yra Izraelio karaliaus pusėje? Ne vienas mano viešpatie karalių, tarė vienas pareigūnų. Eliziejus, tas Izraelio pranašas, pasako Izraelio karaliui net žodžius, kuriuos tu ištari savo miegamajame. Jie jau žino, kas čia vyksta. Eikite ir sužinokite, kur jis, paliepė jis, kad galėčiau pasiųsti vyrus jį suimti. Jam buvo pranešta, Eliziejus yra Dotane. Ten jis išsiuntė raitelius bei kovos vežimus ir dideles pajėgas. Nužygiavę nakčia, jie apsupo miestą. Anksti rytą atsikėlęs Dievo vyro tarnas išėjo ir žiūri. Kariuomenė su raiteliais ir kovos vežimais visur aplink miestą. Ak, šeimininkė, klausė jo tarnas, ką darysime? Tarnas buvo mirtinai išsigandęs. Bet jis žiūrėjo kūniškomis akimis. Paklausykite, ką pasakė pranašas Eliziejus. Jis atsakė: nebijok, nes mūsų pusėje yra daugiau negu jų pusėje. Tada Eliziejus meldėsi tardamas: o viešpatie, atmerk jam akis, kad pamatytų. Viešpats atmerkė tarnui akis, ir jis matė, kad kalvos visur aplink Eliziejų pilnos raitelių ir ugninių vežimų. Kai suvokiate Dievo artumą savo gyvenime, galite viską pamatyti iš Dievo perspektyvos. Viskas keičiasi, kai žiūrime jo akimis. Svarbiausia, ar žiūrite dvasios akimis, ar kūniškomis. Kas jūs bebūtumėte ir kur bebūtumėte, meldžiu, kad savo gyvenime nepraleistumėte vieno rinktinių Dievo palaiminimų. Išmoktumėte gyventi jo artume. Kad išmoktumėte gyventi suvokdami, jog bet kada jis gali apsireikšti jums taip, kaip niekada net neįsivaizdavote. Negalite to susikurti patys ar prognozuoti. Tai tiesiog jo pasirinkimas jūsų gyvenime. Nes jis žino, kas jūs toks, kur jūs esate ir ką jis nori nuveikti jūsų gyvenime. Jeigu jūs niekada dar nepatikėjote juo kaip savo gelbėtoju, galbūt sakysite: nieko nesupratau. Žinoma, kad jūs nesupratote. Norite žinoti, kodėl? Nes jūs net negalite bendrauti su juo. Su Dievu bendrauti reikia per Dievo dvasę. Jeigu jūs nesate tikintis, tai neturite savyje Dievo dvasios, todėl ir negalite. Galite kalbėti apie tai, tačiau bendrauti su juo negalite. Noriu jūs pakviesti, kad paprašytumėte Jėzaus Kristaus atleisti jūsų nuodėmes. Remdamiesi tuo, ką jis atliko ant kryžiaus, paprašykite jo atleisti jums. Paveskite savo gyvenimą jam. Leiskite Dievo dvasiai ateiti į jūsų gyvenimą ir pradėti jame savo nuostabų darbą.
Jūsų gyvenimas nebebus toks, koks buvo. Viso to te reikia tik paprašyti. Tėve, kokie mes dėkingi už tavo nuostabią malonę. Mes meldžiame tave, kad nei viena siela pasiklausiusi nesakytų taip, bet nes tu myli kiekvieną mūsų be išimties. Tu pasirengęs apsireikšti tokiais momentais, kurie tavo manimu yra esminiai, būtini tavo tikslų įvykdymui kiekvieno mūsų gyvenime. To, tėve, ir meldžiu. Atvirumo, pasidavimo, paklusnumo, būti prieinamam ir viso kito, ko tu mums norėtumėj. Jėzaus vardu. Amen. Teologijos mokslų daktaro Čarlzo Stenlio programa Gyvenimo principai parengta tarnystės In Touch Ministries, kuri visame pasaulyje kviečia žmonės artimiau pažinti Jėzų Kristų ir stiprina vietinės bažnyčias. Iš Dievo malonės ši programa tapo įmanoma jūsų maldų ir aukų dėka. Lietuvišką gyvenimo principų įgarsinimą jums dovanoja Alytaus Baptistų bendruomenė.